Reklama. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Jūsų dėmesiui laidų ciklas Inovacijų era. Jų metu būsite supažininti su pačiais geriausiais ir labiausiai įkvepiančiais lietuvių kūrėjų darbais, bei sužinosite, kaip jūsų galvoje užgimusiai idėjai gauti mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros finansavimą. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Šiandien norime pristatyti gydančius virtualios realybės sprendimus. Sparčiai vystantis technologijoms plečiasi ir virtualios realybės pritaikymo galimybės. Rinkoje vis daugiau įvairių virtualios tikrovės įrenginių, tačiau jiems trūksta turinio. Kokybiško turinio sukūrimui reikia specifinių žinių, įgūdžių ir mokslinių tyrimų. Medicina ypatingai jautri virtualios realybės turinio kūrimo sritis, kuri reikalauja moksliškai pagristų tyrimų, patvirtinančių, kad sukurtas produktas yra tinkamas ir turi gydomąjį poveikį. Šiuo metu medicinai skirtų virtualios realybės turinio sprendimų vienetai. Didžiąją dalį jų gamina JAV. Tačiau mokslininkų tyrimai rodo, kad virtualios realybės technologijos gali žymiai paspartinti paciento gyjimo procesus ir padėti sutaupyti daugybę medicinos sistemos lėšų, kurios skiriamos medikamentams. Projektas virtualios realybės technologijų panaudojimas, kuriant naujas psichoterapijos priemonės, skirtas ištirti virtualių technologijų panaudojimo poveikį, gydymui ir poros intervencijos priemonių sukūrimui. Viešojo kalbėjimo baimei ir panikos sutrikimams gydyti. Pasirinkta psichoterapijos sritis dėl to, kad yra mokslinių įrodymų, jog virtualios realybės intervencijų gydymo efektyvumas šioje srityje pakankamai didelis. Įdomu tai, kad virtualios realybės technologijos užuomazgos atsirado 6-ame dešimtmetyje, o štai Kalifornijos, Teksaso ir kitų JAV valstijų ligoninės jau įdiegė virtualios realybės sprendimus, padedančius atpalaiduoti pacientų nervinę sistemą, nukreipti dėmesį ir taip sumažinti jų patiriamus skausmus. Virtualią realybę psichoterapijoje taikant įmonė Sneaky Box yra viena pirmųjų virtualios tikrovės technologijų kūrimų studijų Lietuvoje. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Todėl džiaugiamės, kad šis produktas neša Lietuvos vėliavą ir primename, jog sulaukę savo auksinės idėjos nepamirštumėte, esate ne vieni, nes Mokslo inovacijų ir technologijų agentūra MITA gali padėti realizuoti jūsų idėją. Tam yra inovacinių čekių priemonė ir daugelis kitų. Nuo daugiau informacijos apie tai galima rasti svetainėje mita.lt. Inovacijų era. Laida kuriama bendradarbiaujant su MITA, o finansuojama Europos Sąjungos struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Reklama.